Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Sveiki žvejai. Ruduo, didelių stambių plėšrūnų metas. Ir noriu pradėti šiandieninę mūsų laidą nuo apžvalgos naujienų. Ką čia aš turiu, gavau ką. Tai, pradedam nuo mano tokio linksmiausio gal dydžio gumos. 30 cm bultizas, 240 gramų svorio, tai praktiškai nedaug trūksta iki mamos žuvies dydžio, grubiai tariant. Aš jau esu laidą nufilmavęs, jau pažvejojęs, tai gaila dar prieš man žvejybą neteko gauti. Taip, kad ta apžvalga tokia užbėga į priekį mūsų rudens. Bet kita naujiena yra Twinties Pelagic, kur tikrai ko puikiausiai su jom jau aš bandžiau gaudyti ir sugalvojus, kad žuvis nėra tokia aktyvi, nes pradžioje mes nuvykome į Galsto ežerą su bičiuliais Nerijum, Eriku. Ir tokį nusprendėme patikrinti Dzūkiją. Girdėjom, kad žinojom, kad tai yra gilus ežeras, esu kažkada žvejojęs ešerius, ešerių papuldavo ir stambesnių. Viena kita standartas gražus lydekų. Apsistojame sodyboje prie Galsto ir ten yra nusileidimas pakankamai neblogas, tikrai jeigu jau Nerijus savo tundrą įvarė su savo finvalu, tai su mažesniais laivais tikrai nusileisite drąsiai. Tai kas yra džiugu, kad yra padarytas betoninis nusileidimas, galima prie liepto laikyti katerį prisirišus, elektra irgi yra prie pat, užtenka gal 25 metrų prailgintuvą, kas galvosite važiuoti ir pabandyti ten pažvejoti. Jau finvalas vandenį ir nusprendėme, kad Erikas su Nerijum plaukia ekipažu, mes su Ignu ir Algiu ir pasidalinsime šito ežero tokiais gyliais. Nuo 25 nori, vat Nerijus mėgsta gylius, nuo 25 iki 50, kiek čia sakei? 40 kažkelių metrų. Kažkelių metrų. Aš juo labiau gylius mėgstu. Tai mat, čia rimti gyliai ir nuo 16 gumos plus, o mes tokie imsime iki 20 tada, 25 metrų, priekrantę pavadinkime ir iki 16 centimetrų gaudysim masalais, aišku, ir musėmis. Reikia, susidarysiu šiokį tokį planą, bandysiu pradžiai plaukti 7-12 metrų tokias įlankėlės, nes čia šiaip tai gyliai įspūdingi ir per visą ežerą eina viena didelė duobė. Net matau 46 metrai yra toks didelis vientisas kanalas, tai sunku čia už kažko užsikabinti, tiesiog reiks plaukioti palei šlaitą, bandysiu eiti pirmąjį čia šitą perkritimą. Čia ieškoti, tegu Nerijus malasi su Eriku pačiam viduryje. Nu, aš bandysiu virš kažkokių tai alek kalniukų, kurie išeina į iš 45 į 20, gal ten kažkas, bet neturėtų čia didelės įtakos turėti, gal seliavus tintus būrių susirasti reikia. Bet čia daugiau matau, manau, paliksim tai gylio mylėtojams, o mes palei kraštą eisim daugiau.
Kol kas labai toksai nykus ežeras, nei gyvos dvasios, va, 10 metrų 12, tai... Ka? Ai, va, nu va, keletą žuvyčių išlindo. O šiaip tai... Echolotas švarų gražų vaizdą rodo. Pakilusio žuvies nerasta. Suprantu, kas čia per... Suk ir leisk tada taip. Leisk, pažiūrim, kas čia tokio. Bėga, ane? Pabėgo. Gal tai mailius buvo. Žuvis pabėgo. Mailius gabaliukai ten. Žemiau, stop. Suk. Dar kartą pabandyk užmest. Gerai. Čia neaišku, kas žinai. Nu, tai čia prie pat visiškai. 3 metrai. Nereaguoja šeriukai, tik tais atplaukė. Gal tai ne šerys? Gerai, supratau. Kur tas iš šerių? Va, šerių būrys, žiūrėk. Kabo. Tai gal ten vat ir yra. Pabandykim. Gal ten lydeka jos gaudo. Teks su musė gaudyti. Lau, kur jinai yra? Palauk biškia. Palauk. Skanaus. Tik uždėjau naują spalvą, kurios dar šiandien nedėjau, kurią aš laikiau starkinę, paukšt ir kibimas. Labai šovė iš karto ir iš karto. Pagaliau pirmas laimikis valkė. Graži lydekaitė. Einu, pamatuosiu ilgį, svorį. Nematau aš jas. Va, kur? Čia? Da, jau. Bet žinai, kažkaip kampu. Va. Kaip ir plaukia ir... Visos vienodai ilgis. Palauk dar kartą, nu klausyk, man jau kraujas užvirė. Kur jinai ten? Toli? Ne, 8 metrai. Nu, matau, kur mes, tai aišku. Ant ešeriuko. Kunigunda. Mažesnė užpuolė tada. Mažesnė mane užpuolė. Ačiū. Yra kita. Žiūrėk, dar kita yra. Ačiū. Lauk. Duok aš šitą pusę. Ne, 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 ne.
Tai gaila, kad mums nelabai kibo tam. Žiūrėt, tik tais vienintelis niuansėlis, nes pakankamai toks žvarbus, kietas oras buvo. Bet žuvies mačiau daug. Yra žuvies daug ir šamų, kas nustebino tokių. Po 3-5 gal kilos, gal didesnių šamų, kaip pakilusių daug buvo tikrai. Gal net ir vėgelių matėm. Nes kai kada tikrai matosi, kad elgiasi kažkaip tai panašita forma kaip ir išamo, bet truputėlį nedideli, gali būti ir vėgelės. Nes pavyzdžiui, girdėjau, kad Elektrėnų mariose gaudant pakilusią žuvį pagaunama yra ir vėgelių. Tai mane tikrai nustebino, kad tos žuvys visos kažką veikia vidutiniuose ir aukštesniuose vandens sluoksniuose. Tai galstas, kaip ir minėjau, šiek tiek mus išmušė iš vėžių, pagavome tenais 2 lydekas, dar kelios atsikabino. Nu, toks keistas buvo pasiplaukėjimas ir mane nustebino, kad tiek matant lydekų, kad jos neturėjo visiškai jokio apetito. Jau mes ten mėtėm ir nuo tokio guminuko. Nu, gaila, neturėjom 30 cm ten tokių didelių gumų, bet po 20 ir didesnių, 22 turėjome, bandėm mes, bet pastebėjimą turiu, kuo didesnė guma, tuo ją dažniau lydi. Bet iki galo neįvykdo kibimo, neturėdom net ir netimtelną už uodegos. Tai labai keista, kad tokia buvo vangi žuvis ir tada pasidarėm susirinkimą grįžę ir nusprendėme, kad iš ryto atsikėlus spręsime, kaip toliau elgtis. Bet mum padiktavo oro sąlygos mūsų veiksmus, nes atsikėlus rodė, kad šitoje Lietuvos dalyje žemės dangų maišėsi, snigo šonu, pūtė 12 metrų vėjas ir išėjus į lauką pasižiūrėti, mus manęs nenunešė nuo liepto, tai nusprendėme, kad ne, ačiū, šito ežero, šitos vietos mes neimsime ir nusprendėm pavažiuoti ar 60, nežinau, kiek ten kilometrų piečiau pavadinkime, nors taip kaip pietuose jau buvome, bet pakeisti žodžiu lokaciją į kitą ežerą ir ką. Per pirmą valandą pasitvarkė reikalai, atrodo, kad nežinau, pakeitėm, nežinau, valstybę kokią, o čia tik šalia. Irgi oras nelabai lepino, bet pakankamai dar visai neblogas buvo ir per pirmą valandą pagavome 3 lydekas. Pagaliau, pasitvirtino mūsų pakeitimas, trečia lydeka rasta, metimas ir Algirdas susikovė su nedidelė, bet mūsų labai laukta ir mylima lydekaitė ant visiškai nedidelio baltizo 9,5 cm, nežinau, kas jam galvoj šovė užsidėti tokį dabar, bet tai pasitvirtino, net nustebau galvoju, ką tu čia užsidėjai, Algi, kas čia? Rudeninių lydekų monstrų gaudimas, koks masalas tokia lydeka, Algi, tuoj aš tau parodysiu normaliai gyvą žuvį. Dabar eilė mesti man gal, ar ką, ar aš jau vairuoju čia pastoviu, kaip čia nesuprantu, kažkaip tai kursus kažkokius vairavimo, žinais, aš laikausi, ar ką, pats nežinau. Nu, bet jau oras, tai neduok dieve, ar matosi, kad žuvies yra, ta žuvis pakilusi, bet labai juda. Va šita nejudėjo, reagavo į daviklį, nesuprantu, kas čia traukia į daviklį tą žuvis, bet kilo į daviklio zoną, tiesiog teko paduoti prie nosis ir iš po katerio ištraukė, nu, tai buvo labai paprasta. Kol kas daugiau, o žiūrėk, o čia mano jau žuvis, Algirdai, oi, čia 3 apgavikės, ar viena didelė, kas atspės dabar, a? O žiūrėk. Mano klientas, dabar mesiu aš, kaip čia gražiai man save pastatyt. Ui, kur tu? Nenori draugaut? Bėga nuo manęs. Ui, ateina. Greičiau.
kur mano guma? Kur guma? Nusabu. Ai, va. Matau, matau. Matau, kad eina gumas, bet aš nematau. Op, žiūrėk, jinai. Ai, per daug tai. Ne, dar. Būčiau visai smagesnė jau. Kaip čia dabar taip, argi irgi nutiko. Seniai mėčiau visiškai. Pritariu. Žiūrėk, nenori, ne? Dar kartelį. Aš aišku, ant beinkaro labai čia taip įdomiai. Bet gal kaip nors. O žiūrėk, koks techniškas padavimas bus. Natūralus velkiavimas beveik. Hop. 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 Ai, pabučiavo. Algi, pabučiavo, bet nežėmė, bet taip timptelėjo. Matė, aš net laukiau ir kol linktelėjo meškirė, bet nesmūgis buvo, bet toks timpt. Kaip gražiai viskas, ne, nusifilmavo. Už kur tu čia mane taip timptelėjai? Niekur, tyst! Gerai, plaukiu ieško. Norėjau gumą jau keisti, bet timptelio, timptelio. Bet nežėbė, vėl apie gumos keitimą reiks pagalvoti. Oi, oras, vorelis. Bet žuvelis domisi, smagu. Šita buvo didesnė, tikrai čia koks 3-4 kg. Bet taip gražiai viskas. Tai žau, tik nekirs, galvojau, kai tik prisilies. Nežinau, kad taip atsargiai ir bus. Nu, bet kai meškerės galiuką jau linktelio, nu, tai jau, bet, taip, ai, nik. Opa, algi. Algirdukai, algirdėlį, šauname tą lydekėlę. Pakeičiau gumą, pakeičiau gumą. Oi, pakeičiau gumą. Gumos nėra. Guma, va, replyčių reikalaujanti. Nauja spalva. Suveikia. Šita man vesino spalva labai patinka, slimo. Mėčiau savo kitą mėgstamą spalvą. Va, čia labiau sarkia man, nu, bet ir lydekų. Prieinu uosto, neima. Šitą tik kaukšų žaštrinau. Pirmas metimas ir yra padraskį mane dabar. Pažiūrėsiu, kaip jinai veiks, bet šiek tiek kabo dar. Reiksiu ieškoti tada į dėžutę. Lysti ir ieškoti. Dar kol kas gal bus gerai, pažiūrėsim. Šiek čia tolimų metimų nereik daryt. Nevažinės nuo kablio 13 gramų. Pasiskirsim svargu, aš labiau paviršinėsi, nu jisai labiau giluminės. Skirtingi svoriai. Ir toliau važiuojam. 41 metras gylio. Ir tokiam gylyje tokias lydekaitės. Ką aš čia veikia? Nei mailiaus, nei nieko nėra. Bet kažką aš čia turi veikti. O, algi. Žiūrėk, dar vieną kviečią.
Ant baltizo mažiukų? Ne, tik pakeičiau kitą meškį. Nu, pabandysiu nedidelio, neėmė, dabar pabandysiu mažesnį. Tai mūsų ties šita vieta pirma laida baigėsi, o laukite įspūdingo tęsinio, nes krito kai kokie rekordai, buvo pagauta ne viena stambi žuvis ir intrigėlė paliekama kitoje mūsų laidoje. O šiandien tiek. Ačiū, noriu padėkoti Erikui ir Nerijui už kompaniją, Ignui, galiausiai muselininką mes išsodinome, jisai parvažiavo į namus, nes galite pakankamai daug laiko skiria muselinį žūkliai. Ir jisai tenais bandė kabint ant galvakablių kažkokį šakar makar davė ir turėjo du kibimus ant muselinės, lyg tai meškerės, ar su muselinė, ar su paprasta, dabar neatsimenu, jis ten tas mėtė savo muses ir nepakirsdavo vis. O turėjo dar kibimų ir gražios buvo žuvis, tai jisai išvažiavo namo, žodžiu, už tai buvo nubaustas ir sakėm, ne, gana. O jeigu rimtai turėjo tą pačią dieną išvykti, mes likome nakvoti ir dėl to mūsų antra dalis bus su stambiom žuvim ir aš pats truputėlį irgi netgi pamėčiau, taip kad laukite tęsinio. O dabar laivybos rubrika. Iki. Sveiki, žvėjai. Sveiki, gerbiamieji laivininkai. Aš gal net netaip išsireiškiu, sveiki laivybos mylėtojai, nes rubrika laivyba. Ir šiandien, kaip visada, Darius, taip, ko pradedam? Taip, Soliu, iš tikrųjų dažniausias klausimas ateinančių žmonių būna arba 4 metrų maždaug dydžio laivelis, kuris geriausiai plauktų su 9-9 turbintų varikliu. Nes tas klausimas vis tiek dar išlieka plaukyti po daugybę ežerų su nedideliu varikliuku. Arba antras labai dažnas objektas, apie ką visi šneka, tai yra maždaug 4-50 ilgio laivelis, kad jis nuostabiai plauktų su 25 variklių turbinta gale, tam, kad galėtum be teisių plaukioti ir lengvai nueiti didelės distancijas. Ir šitoje vietoje dažniausiai vis dėl to mes čiupinėjam švedų lyderius. Nu tai einam, pažiūrėsim. Čia mes turime 4 metrų ilgio, 1,65 m pločio, biuralio valtelė. Kuo jis skiriasi nuo paprastų aliuminių valtelių? Tuo, kad ji iš gan plono biuralio yra staklėse atspausta visa iš karto. Iš karto visa su tokiu profiliu pabanguotų, kad būtų standus korpusas ir nebūtų tų kniedžių ir saulės blikų. Ir viskas įstatyta į šitą galingą, gražų profilį ir gale, ir priekyje. Taigi, dar keletas tokių ypatybių, ko neturi ukrainietiški ir lenkiški arba kiti sunkūs kateriai. Jie eina komplektą su galingais irklais. Aliuminio, kur gali prasistumti upelius nuo kranto arba pairkluoti. Upėje gali irgi. Jo, tai iš tikrųjų toks malonumas, bet nuostabus. Visada skandinavas eina su įlipimo kopėtėlėm, kad būtų saugiau. Kaip standartė. Echoloto spinduolio pakilimas, kad nereikėtų jau nuleidus į vandenį, kad jo nenulaužti. Ir po to atsuki ir nuleidži žemyn į vandenį, nešlapindamas rankovės. Ir momentas dar yra, kad šitos lengvos valtelės labai populiarios parkuose, kur tik galima plaukioti iki birželio 21 su elektriniais tik varikliais. Tai automatiškai žinom, kad žūklė prasideda nuo lydekų, ešerių iš pradžių gegužės mėnesis, po to
perina nuo iki gegužės ešerius gaudo balandį. Po to gegužės pirmą jau lydekos, o dar negali plaukti su benzininiu. Dar starkiai. Ir po to starkiai nuo birželio pirmos, kur irgi dar negali plaukti su benzininiu, net ir tuose pačiose Kauno mariose. Ir negali net su pakeltų benzininiu plaukti, nes su pakeltų benzininiu galima plaukti tik nuo birželio 21. Tai tas langas rimtam žvejui ten 2,5 mėnesio nuo nutirpimo yra didelis. Ir tu turi su benzininiu, bet negali plaukti. Tai tada yra visada galima pakabinama dėti, tarkim, dešimtuką paturbintą, užsikabinai elektrinį variklį. Propulsą ar ką nors kitą. Jo. Ir iš tikrųjų, va čia yra argumentas, kodėl pasiimti lengvą puikiai slystančią valtelę su tileriu, su ranka valdomo, o ne su vairu. Tai kad gali labai lengvai keisti, net įjungdamas trosų. Tu nuėmė šitą, užsidėjai elektrinį ir plaukai kur nori, kada nori. Tavęs niekas čia yra didelis privalumas, nereik dviejų laivų turėti. Taip, taip. Nu ir kas dar? Visur, aišku, pas švedą bus putos pripildytos, be abejo, automatinis vandens siurbliukas išmetėjęs, visos daiktadėžės su ventiliacijos ertmėmis, kad kūro garai nesikauptų ir būtų saugu, rankenos laikytis plaukiant žmonėm, paminkštinimai ant solų, kad nubėgtų vanduo, jeigu didelis lietus arba taškymasis. Iš tikrųjų, tai yra nuostabi, rimta. Žinai, kas dar yra svarbu, kad jinai yra stabili ir nelinguoja. Va čia yra didelis momentas, nes dažniausiai lengvas valtis turi problemą su saugumu ir linguoja. Ir jeigu du žvėjai vienas lydeką traukia, kitas ateina su graipštu ir gali įvykti nemalonus incidentus, išsiverst galima, jeigu dar bangavimas. O su šita valtim tikrai to nenutiks. Tai čia yra topas, kur gali keisti variklius, labai gerai slysta, lengvutė, nuostabus katės. Arba gali net nekeisti variklio, naudotis ant priekį susimontuoti, tarkim, 24 voltų elektrinį variklį, kuris yra ekonomiškesnis daug negu 12, dėti ir galingesnis, ir nusiemus benzininį, galima plaukti su priekį elektrinį ir net taupant pinigus ir nededant kitą elektrinį. Ir dar girdėjau, kad gali nusistatyti autopilotus, maršrutus ir taip toliau. Velkiauti, tikrai labai patogu. Va čia žmogui matau, montavom dar ir strongerį inkaro pakelėje, kad jis jeigu karšus. Su dugninė sėdi, tai kad plūdinė, dugninė, reikėtų ant elektrinio ilgas valandas būti įjungus. Gerai, kitas modelis. Va, o čia yra labai, iš tikrųjų, dabar populiarėjantis pas mus Linder 445, Catch arba Max modelis. Jų yra du Porsche su tokiu pačiu dugnu. Tegul neapgauna tavęs pavadinimas 445, jo tikras ilgis yra 451. Ir su 1,75 m pločiu. 1,85 m, man atrodo, šitas pločio, žinau. Patikslinsiu. Ir 220 kg svoriu. Jis nuostabiai laksto su 30 arklių jėgų. Tai ir 25-iais. Aš visą šitą sezoną buvau, dar ir dabar tas Linderis yra Suomijoje, nuo gegužės 20 dienos. Mūsų bičiulis Jonas gidauja dar po šiai dienai. Tai ten buvo 25 Suzuki, irgi labai superinis variklis. Tai 3 plaukėm 42. O ten pas jūs atstumai dideli, taip, dėl to reikia plaukti. Ir ten 25. 25 arklių jėgos paturbintos, ne? Tai sakau, 3 drąsiai plaukia 42, o ten atstumai dideli, taip kad jis tinka čia labai dideliems ežerams, tuo labiau ir Skandinavijai, nes 40 plauk, tai yra gerai, nes jeigu ir tu naudoji Finval, tarkim, kur 200 ar 150 arklių, tu ginelikia ant 75, nes didelis išeigos labai. Taip. Ir kam ten lėkti, žinai, ir pavojinga, tu visą plauki 45, 7, o kai tu metu ne visų gazų gali su linderiu plaukti 38 ir su 25-30 arklio jėgų varikliu drąsiai eina, gerai skrodžia bangą, saugiai jautiesi. Dabar truputėlį apie jo išdėstymą. Jis turi šone konsolę su stiklu, su galingu vamžiu, ant kurio gali staigiai laikytis, jeigu greitai plauki arba pereidiniai, plus gali viską montuoti ant to apvado.
aplink konsolės stiklą. Yra gale platforma ir labai labai patogi priekinė platforma. Į ją einant pakeliui, man žiūri patinka šita pakopa, po jie yra daiktadėžė. Skandinavai va čia dar išgraviravo ilgą liniuotę. Iki metro 30. Nu, žinai, nedarė metro 10, kas pas juos didelė. Rimtas reikalas, čia neslysta, neišsitepa. Gali žuvį padėti. Daug yra meškerių laikiklių, masalų laikikliai. Parametrai 4,51 ilgis, 2,20 svoris. Dedasi GPS variklis priekyje ir viskas, ko reikia. Lengvi relingiukai, nuostabus duralio korpusas, labai gerai slystantis, galingas apvadas, kopėtėlės, spinduolio kilnojimas, sausa daiktadėžė dokumentam, mašinos raktelėms, nežinau, akiniams svarbiems dalykams. Nu, su dėmesiu padarytas kateriukas. Lengvutis, patogus, labai gerai tinkantis mūsų gamtos. Bet aš dabar galiu pasakyti, čia gerai, išgyrėm, aš su juo plaukiau tikrai nemažai apie minusus dabar. Pašnekėkim apie minusus. Nereikia čia vien, žinai, jau, kad auksinis šitas laivas būtų. Prašom čia ateiti, Algirdai, čia va, į šitą pusę. Man jau amžiuje žmogui su nedideliu užpakaliu, neminkštu, tai sėdėti čia buvo tikrai sudėtinga. Mes turėdavom imti iš Suomijoje jo paduškėlės. Ir atsirėmimo nėra nugarai. Tai yra va du minusai, kuriuos aš matau. Aš nežinau, ar komplektacijoje, kaip pavyzdžiui, Terchi, ar yra rėmas. Aš dabar negaliu atsakyti šito, nežinau. Ne, iš tikrųjų nėra. Manau. Bet aš tai galvoju, kad ką rekomenduočiau žmogui va tokį pasigaminti kažkokį tai rėmą. Nugaros. Jo, ir čia paminkštinimą pasisiūt. Aš labiau būčiau gal už kėdės, bet čia galima jau padiskutuoti kiekvieną atskirą atveju. Nes, nu va čia, kad galima būtų nueiti be senutės. Nu, galima būtų ir to. Nu, žodžiu, taip, aš su kuo susidūriu, sakau, man trūko atsirėmimo ir paminkštinimo užpakaliui. Tai va tik tokius pastebėjimus turiu, o dėl plaukimo laivo stabilumo ir dėvėjimosi, taip. Tai jis dėvėsi tikrai, nu, tuo prasme, jo priežiūra yra minimali, nes čia viskas duraliuminis. Visur nubėgimai. Nieks čia, nes čia amžinas laivas. Tai skandinavai turi taip nepragyventi. Patrenkė Suomį ir Švedą ant to vandens ir stovi tas laivas. Ten žiemą ištraukė į krantą, uždengė. Pavasarį surado. Jo, ir vėl įdėjo. Ir visada stovi, nei ten jie suka galvos dėl jos priežiūros. Kuo mažiau priežiūros mėgsta Suomį ir Švedai? Tai va šitas laivas ir yra tam skirtas. Naudojimui, vartojimui, daug plaukėjimui, nieko jam neatsitiks. Ateik, Sauliu, žiūrėk, ką norėjau tau parodyti vieną labai įdomų klasikinį suomišką terhį. Net pavadinimas. Nordic. Jis yra truputukai ilgesnis, 462. Ilgis ir metras 87 plotis. Ir su savo 2,50 tik tai kilogramų svoriu, jisai labai fainas vežioti, nusileisti, pakankamai lengvas. Nors varikliukas jam maksimalus yra tik tai 30 arklio galių. Tai jie skaito, kad su tokiu galingumu jisai pakankamai gerai plauks. Va šitas daiktas, tai manau, kad yra pasaka. Taip gražu būna, kai atplauki tarp žvejų, paspaudi mygtuką, distancinį pultelį ant kaklo arba ant echaloto ir ultera nusileidžia pati. Taip čiuk, atsistoja ir tyliai gražiai nusileidžia, nereikia eiti ant priekio. Taip, dabar čia vyrai kai ką montuoja, bet iš esmės šitas modelis neturi grindų. Turi grindis. Tai yra čia dugnas. Dugnas yra ir grindis. O ant naujojo modelio 450, ant grindų dar yra aukščiau faniera. Plokštė, faniera jūrinė, lygi graži.
Bet tada bortas jau tampa šiek tiek, nu, žemesnis ir svorio centras ne taip žemai ant pačio dugno. Plius jame klasikinį yra automatiškai standartė aukšti reilingai, kad dar būtų dar papildomai saugiau blogomis sąlygomis, atviruose plotuose, konsolė šiek tiek didesnė, apjuosta su metaliniu lanku. Tokios nišos daiktadėžės, šonas ir visai simpatiškos ir gripsta pasidėti ir dėžučių įvairiausių. Plius, va čia vat, buvo surinktas visas denis minkštasis, tai labai toksai didžiulis plotas susidarė jau išsitiesti, atsigulti, jeigu velkiauti, praleisti daugiau laiko, tai tikrai labai čia mėgsta, aš su vaikais plaukdavau Nemunu pavelkiauti, bet tikrai labai labai simpatiška, maloni, jauki vieta su aukštu bortu priekyje, galima pasislėpti nuo vėjo ir... Žinai, kas man patinka, kad čia žiūrėk, sugrūdo akumuliatorius. Iš tikrųjų, tikrai labai faina, kad neužimama vieta. Viskas čia sumontuota, atsiprašom, kad čia šiokia tokia dabar gamybinė netvarka, bet vyrai dabar tuninguoja. Tai va. Ir man matai, šita konsolė labiau gal net patinka už 4.5.0 konsolė, nes jis erdvesnė yra. Ir daugiau jeigu... Šitas užsirakina. Aha, ir čia va dar yra. Jo, dokumentam. Ir čia gali platesnis ir... Ir 2.12, manau, čia arba ant reilingo galima netgi su RAM laikikliu dėti, sakyčiau. Taip, kitokia yra truputėlį konsolė. Ir jinai yra tokia truputėlį ir dvesnė, man labiau patinkanti. Tai vertinant, kad korpusas padarytas iš to labai atsparaus ABS plastiko, kuris atlaiko smulkius apdaužimus, tai tikrai labai, labai simpatiškas, paprastas žvejybinis kūrinys. Kuro bakas, keletas daiktadėžių, sausai susidėti įvairius daiktus, dėžutės, šiek tiek skandinaviška tokia estetika paprastesnė. Teisingai atkreipi dėmesį, kad palyginus su naujuoju 450 modeliu, tai ten jau glisuojantis su grindim, šiek tiek dėlesnių formų. Nu, bet tu čia gali visadagi pasitiesti kilimą pasidaryti. Ir jau iš karto automatiškai jisai jaukus, tas kateris, pats iš savęs plastikas yra jaukus, toks man asmeniškai, negu imant pliką ten kokį metalinį arba linderį, pavyzdžiui, imant. Taip. Man yra asmeniškai terkiai jaukesnis yra už linderį, nes bet reikia suprasti ir tą stilistiką, truputėlį kitokią ten aliuminis ir padarytas tokia stilistika linderis. Ir nu, ten kažką daryti, jame klijuoti, nu, tikrai nereiktų, nes jau ar tau patinka arba nepatinka, žinai, čia kaip mašina, arba patinka tau tas modelis ar ne. Ir jeigu tau nusipirkus naują ir kažką ten reikia lipdinėti, tai kažkaip tai gal tada reikia pasieškoti kito kažkokio katerio, kuris tau pamačius, viskas. Ir dar kas terkia yra, kad apie 900 pozicijų. Jo, įvairiausių aksesuarų galima tai čia... dasipirkti, jie tikrai labai, labai daug turi tentų. Iš tikrųjų, man labai patiko ir populiarūs yra tentai, kurie uždaro kajutė tik konsolę. Va čia sudarim, tai gali velkiauti, aplinkui snaigės krenta, tu čia šiltai sėdi. Taip. Ir ten ant reilingų yra tavo išleistos meškerės ir jeigu ką, tu išeini į priekį, ten priekinę denę, ten sotaruoji ir vėl bėgi pasišilti. Taip, taip, tas man irgi mačiau ir buvau įlindęs, tai visai jaukiai ten sėdėsi, ten dviese gali susėsti savo ir tau pasileisti, tarkim, jeigu tu turi dar ir susiprogramavęs, tarkim, būtų ne Minkota pas save, o Garminas, arba čia būtų Solixas, tu gali maršrutą savo susidėti, sėdi užsidaręs, tupi savo tenais, sulindęs ir cyliai su elektriniu per taškus, per tam tikrą batimetrijos net izoliniją, gaudant tas rudeninės pakilusias stambes lydekas. Nenaudojant, tarkim, panoptikso, arba naudojant, nu, nes neišeis naudoti, nes mūsų darys, tai čia tik velkiavimui daugiau jūsų tas skirta, arba šiaip su šeima pasiplaukiojimui, nes čia dar trysia galite atsisėsti ir vaikas tilptų drąsiai, šiltai ir jaukiai. Tai gal šiandien, manau, tiek? Taip, šiek tiek apie... Kam įdomu, užsukite pasidairyti. Jau užsukit pas mus, pas specialistus, pas žmonės, kurie daug praleidžia ant vandens, padiskutuoti, pačiupinėti,
ir išsirinkti savo svajonių laivelį. Tai šiandien tiek, iki. Smagaus plaukėjimo. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.